patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveikas, Vaidai. Labas, Algi. Sveiki visi, ačiū Jums už žiūrėjimą ir klausom įdėmiai. Tai, na, žinau, sveikinam su antruoju kursko mūšiu, matyt. O taip. Na, čia toks, aišku, sveikinimas, 43 metų kursko mūšis vis tiek vienai būtų pakrypęs vienokią situaciją. Taip, kai baigėsi, ten visi iš istorijos daugiau mažiau žinom, vokiečiai bandė puolimą daryti paskutinį savo tą didelį rytų frontą, nesigavo jiem nieko. Dabar tai, kas vyksta, nu, kodėl su kursko mūšiu lyginam, tai yra šiek tiek, juokiasi šiek tiek patys vokiečiai, ne tik vokiečiai, tie, kurie Ukrainą palaiko bent jau, nes vėl marderiai važiuoja kursko kryptimi. Mhm. Tais laikais marderis, tai buvo, na, pirmieji marderiai, tai buvo ant Škodos senųjų tankų mažyčių užstatytas pabūklas, ugnies paramos ginklas. Legendinių mažiukų Škodos? Tie patys, kur Lietuva buvo, 38. 38, ok. Lietuva buvo modifikacija LTL, tai LT40 buvo, tai buvo normalus, tiesiog to laiko jau sensantis, bet kuriuo atveju dar būtų buvęs normalus tankas, tiesiog mes nieko negavome. Tu užkada Erlikoną užsidėjo, man atrodo, ne? Jo, Erlikonas turėjo būti 20 mm ir niekas nebuvo, aišku, pristatyta, kadangi, na, ką, tiksliau, okupacija Čekoslovakijos tuo metu įvyko, dabar marderiai yra kiek kiti, aišku, irgi pasenę, tai yra pėstininkovos mašinos, bet jau Rusijos teritorijų važinėja, tai, nu, vokiečiai gali juoktis, bet tikėtina, kad dar vokiečiai dar gali ir skandalas dėl to kilti, kaip čia taip vokiečių karinė technika Rusijos teritorijų, ne okupuotų rusų Ukrainos teritorijų, bet Rusijos teritorijų važiuoja Kursko kryptimi. Nu, tai turėtų įsijungti visi saugikliai, juokas juokais, bet šiaip jau irgi čia toks ukrainiečių vienas, vat, perėsim prie tikslų, nežinau, kiek tai iš tikrųjų veikia, bet žiūrėkit, mes į Rusijos teritoriją įvažiavom su vokiško pėstininkų kovos mašinom ir nieko nebuvo. Eskalacija, nu taip, eskalacija ir kas, ir branduolinis grybas kažkur išdygo, kol kas niekur niekas neišdygo, tai tada, o taip, kuo čia tada skirtusi nuo Taurus raketų, jomis mes irgi galėtumėm smūgiuoti didelius smūgius. Čia prisiminant tą diskusiją, kuri pačioje pradžioje buvo 22 metais, mes neduosime Leopardų tankų, nes čia būtų eskalacija. O kodėl yra eskalacija tad, su tankais, jeigu jūs jau gavote Panzerhaubicas 2000, kurios gali didesnę kovinę galę kauti, didesniu atstumu, į Rusijos pusę teoriškai šaudyti gali. Ir kur čia kokia eskalacija, galiausiai nusileido, tas argumentas dingo iš vokiečių leksikono ir gavo jas tuos Leopardus. Tai dabar tas pats. Į Rusijos teritoriją važiavo marderiai, ne tik marderiai, straikeriai ir važiavo amerikiečių, tai ir Baltuosiuose rūmuose tikėtina, ten daug yra visokių lempučių įsižiebenčių. Galbūt ir skambučių Ukrainai, ką jūs darot, ką jūs išdarinėjat. Nors oficiali reakcija iš Pentagono ir Valstybės departamento, man atrodo, buvo čia iš esmės ukrainiečių reikalas, kaip jie nori, taip jie daro. Mes to nežinojom, jie nederina, bet čia yra okei. Okay. Jeigu iš tikrųjų nederina, nes visą laiką jie šiaip iš tikrųjų viską derina. Būtų kiesi, jeigu ne. Jo, bet matyt, kai kurių operacinių detalių tikrai nederina, kad, na, aš nežinau, aš kiek čia tikėti ar tuo, ar tai, kad nenulykintų amerikiečiai paskui, ar paskui nenutekėtų per visokius šnipų tinklus. Ar tiesiog nenori tų nemalonių pokalbių, geriau turėti nemalonų pokalbį post factum, negu pačioje pradžioje galvojant, ką čia daryti ir nutraukti viską vat, būtent prieš prasidant operaciją. Bet kuriuo atveju operacija prasidėjo, tai, kas atrodė prieš kelias dienas tik kaip reidas, dabar panašu bent jau vėlgi iš tų viešų šaltinių taip, kaip kas eina informacija. Ir čia prie to matyt pabaigoje pereisiu, kodėl taip atsargiai kalbu. Bet dabar kalbam apie kelių brigadų operaciją su tikėtina rezervais. Tai ką čia ukrainiečiai sugalvojo, nu dabar labai dar sunku pasakyti, nes dar pati pradžia. Bet jeigu tai yra būtent kelių brigadų operacija, tai pakankamai rimtas, jau net nebereidas, kaip buvo tie du reidai ankstesnį Rusijos teritoriją, kur dalyvavo daugiau ir patys rusai, tie, kurie į Ukrainos pusę perėjo. Tie patys gruzinai ir vat, tai, kad daugiau pajėgų važiuoja, bet yra mažiau informacinio triukšmo, yra vienas iš svarbiausių veiksnių šitos operacijos. Pirmasis. Kol kas mes to triukšmo nematom, išskyrus galbūt pačius būtent gruzinus, to Gruzijos legiono karius, kurie ten filmuojasi. Mhm. Ir filmuoja kitus. Bet didžioji dalis viso to operacinio vaizdo, kurį mes matom, tas nuotrupas,
tai yra iš dronų. Ar iš rusų, ar iš ukrainiečių dronų, čia dar irgi klausimas. Bet tikėtina daugiau iš rusų dronų, stebėjimo dronų. Gruzinai, aišku, irgi simboliškai, nes reikia prisiminti, kad tai yra 16-osios Gruzijos karo metinės rugpjūčio pradžia. Ir jie veržiasi netikėtai, kaip tada buvo irgi netikėtai neva, arba buvo netikėtai. 8 metų rugpjūtį, kai pietų Osetija įvažiavo, praktiškai viską užėmė, bet tada rusai davė atgal. Tai jeigu rusai tikisi duoti atgal tokiu pačiu principu kaip dabar, nu, tai aišku, situacija yra visiškai kitokia visom prasmė. Bet kuriuo atveju to informacinio triukšmo kol kas nedaug, daug operacinio saugumo yra iš Ukrainos pusės, oficialių jokių komentarų praktiškai nėra, kas tenai, kodėl vyksta, tai matyt labai daug kas iš pokalbių vyksta po stalu, už uždarų durų ir panašiai. Ypač suinti omeny, kuo viskas pasibaigsi, kokie yra tikslai. Kitas dalykas, kas krenta į akis, aišku, kad tai yra staigmena, yra didelis greitis, dinamika labai, juda 40 km per parą į vieną, į kitą pusę, veržliais pleištais varo pro rusų gynybą, tai tam tikrą prasme primina 22 metų Charkivo puolimą, kaip tenėjo, link Balaklijos, link Iziumo nukeliavo labai greitai pro rusų gynybos linijos praėjo ir va šitas trečias dalykas. Kai tu sukuri tą operacinę staigmeną, kai tu greitai judi, tai reiškia, kad tu esi vienas dalykas labai gerai pasirengęs, tai tu išvalgęs esi teritoriją, žinai kur pulti, žinai kaip pulti, kokiamis priemonėmis pulti, žinai kas prieš tai tave yra, turi aišku kažkokį tai planą, kurio mes nežinom. Ir mes matom, kad Rusijos gynyba va, tuose keliuose taškuose tiesiog subyra. Ir čia yra vėlgi tam tikra klasika. Rusijos gynyba tuose taškuose, kur nėra nevyksta aktyvių mūšių, tarkime, kai Charkivo puolimas antrasis va, dabar buvo iš Rusijos pusės prieš keltą mėnesių prasidėjęs, tai irgi tam buvo daugam staigmena, nors ukrainiečiai patys matyt matė. Ir tikėtina, kad Rusija irgi galėjo matyti šitą pasirinkimą puolimui, bet vėlgi nesureagavo niekaip, nes gynyba laiko šauktiniai, pasienio, FSB-šnikai tarnyba, galbūt kažkiek tai spesnazo, specialių operacijų pajėgų, jeigu jie ten greitai permetami. Atsiprašau, FSB-šnikai turbūt dėl tradicijos, kad KGB priklausė nu, taip, pasienio. Taip, KGB pasienio, tai FSB pasienio tarnyba. Taip ir liko. Jo. Ir daug tokių šauktinukų ar rezervistų, kurie iš esmės vėlgi panašiai kaip 22 metų Charkivo puolimo ten, kur Barsas laikė ten ir praėjo. Ir aišku, pro ką dar praėjo tada ir praėjo dabar, tai pro garsiai tik tokio armija. Tai yra visus kadirovcus. Kurie garsiai gali pašaudyti į medžius, bet labai greitai išsilaksto, kai prieš juos rimtesnės pajėgos yra metamos. Tai va, tai šita klasika. Dar vienas aspektų yra Rusijos aviacijos vaidmuo. Tai tų smūgių mes matėme fronto linijoje ir gilumoje labai daug pastaraisiais metais, tarkime, pusmetį ypač. Kai buvo naudojamos tos aviacinės bombos Su-34 ar Su-25 remia sausumos pajėgas. Dabar mes matėme pakankamai sporadiškus Rusijos aviacijos pasirodymus. Tai vėlgi toks gaisro gesinimas, kad metamos visos įmanomos pajėgos, pirmiausia aviacija, ten kur nėra sausumos pajėgų, kur negali stabdyti, ten bando stabdyti aviaciją. Bet kadangi dinamika yra tokia didelė, tai tu nežinai, kur yra tavo draugiškos pajėgos ir kur apskritai priešas yra. Tu negali tiesiog bombarduoti, nu, tu gali bombarduoti rusam jokio skirtumo, bombarduoti savo teritoriją, savo miestelius, kaimus, manant, kad tenais yra įsitvirtinę, bet vis tiek tu turi sutelkti. Kažkur tai protingai panaudoti savo aviaciją, naudoti tas bombas prieš taikinius, kuriuos tu pirma turi išvalgyti. Ir mes to žvalgybos priemonė tiek, kiek vėlgi į viešumą išplaukė tie vaizdai filmuoti. Daugiausiai tai yra FPV dronai, bet jų yra labai nedidelis skaičius, labai nedaug tų atakų yra. Ir daugiau yra būtent kol kas žvalgybos prieš jau gebėjimus kažkokios tai mesti rimtą aviaciją. Ir dar kita priežastis, kodėl aviacijos rusai taip nemeta gausiai, tai apie ką kalba, kiek tai yra tiesa, kiek tai nėra tiesa, bet jie kalba apie tai, kad sutelktos labai rimtos ukrainiečių oro gynybos priemonės ir visų lygių. Nu, matyt, Patriotų neprivarė taip arti. Bet ten buvo ir Bukas, man atrodo, vienas iš tų retų atvejų, kai tu rizikuoji savo vat, pagrindų iš esmės tas, kas buvo prieš karo ar karo pradžioje, ukrainiečių vidutinio ir tolimesnio nuotolio oro gynybos priemonė mobili Bukai.
jeigu tu jais rizikuoji tam, kad atbaidytum rusų aviacijos veikimą, nes tu žinai, ko laukti, matėm tuos tikriausiai vaizdus, kaip dronas nukala rusų sraigtasparnį Mi-28. Tai šitie dalykai nėra nauji, bandymų būta jau anksčiau. Tiesiog šį kartą buvo sėkminga ataka, nu mažiausiai viena, ten kalbama, kad galbūt buvo dvi atakos sėkmingos, tai reiškia, du galbūt rusų sraigtasparniai yra numušti būtent dronais. Tai ukrainiečiai vėlgi pasirengė, tikėjosi, kad bus rusų aviacijos veikimas, natūralu, rusai visą laiką taip daro, ir jeigu tu sutelki oro gynybos priemonės ir dar kaip oro gynybos priemonė naudoja FPV dronus, kurie eina kartu su tavo manevriniam pajėgom, ir jeigu tau sėkmingai parodai, tada visam pasauliu ištrimituoji, vis tas vaizdo įrašas prasisuka per visur, ir sudaromas įspūdis, kad čia vos ne vienas sėkmingiausių oro gynybos priemonės. Iš tikrųjų, nežinom, kokios ten oro gynybos priemonės dar sutelktos, kaip jos veikia, ir kodėl rusai taip atsargiai tenais iš oro pirmiausiai bando suprasti situaciją ir bandys atakuoti taikinius sausumoje Rusijos teritorijos pusėje. Bet čia yra irgi įdomus dalykas dėl tikslų, nes daug viešojo dviejai spėlionijos natūralios yra, tų tikslų galima įvardinti iš tikrųjų ne vieną. Pirmasis, kas natūraliausia atrodo daugelio cituojamas arba daugelio kartojamas, tai yra čia yra ukrainiečių bandymas atitraukti rusų pajėgas arba nuimti krūvį nuo tų ruožų, kurie dabar yra stipriai puolami. Pastarąsias savaitės labai stipriai rusai pasistumėjo, per kelis kilometrus vos ne per dieną eina. Nu, tai šio karo sąlygomis pastarųjų dviejų metų, iš esmės, nu, pastarųjų metų, tarkime, yra pakankamai daug, ten, kur eina per Torecką. Užimtas New York'as, mažytė gyvenvietė, užimtas New York'as, tai ne jungtinėse valstijose. Ja, bent jau iškelta vėliava buvo virš ar mokyklos ar administracijos pastato. Nes buvo kad atmušė nuo New York'o. Tai jo, tie mūšiai atmušė, užima, čia yra vėlgi tokie taktiniai pasislinkimai, nes nu, pats kaimelis savaime jisai nieko nereiškia, tiek kiek jisai yra kelių suskirtimo linija ir ėjimas link kitų gynybos taškų. Jeigu tai gynybos taškas ir jisai užimamas arba atmušamas, na, tai yra tie pavieniai taktiniai mūšiai, kurie, aišku, yra svarbu. Čia simbolika, New York'as, vėlgi ten legendos, kodėl tai pavadino, nes šiaip pats miestelis, žiūrėjau, 19 amžiaus, bet 20 amžiuje pradėta vadinti New York'u, kodėl New York'u. Ar netgi 19 atrodo amžiuje pradėta New York'u vadinti, ar dėl to, kad ten buvo ryšiai su Amerika, ar dėl to, kad verslininkas iš Amerikos, ar emigravo į Ameriką. Nu, žodžiu, tokių komiškų, legendinių pusiau, niekas tiksliai nežino, kodėl New York'as. Nebent kas nors žino, gali komentarus parašyti. Kodėl New York'as yra New York'as. Ten tokių keletą dar kartą gina, man atrodo, yra ten netolies irgi tokių, kas čia per nesąmonę. Bet kuriuo atveju, ten, kur yra didelis spaudimas ukrainiečių pusėje, kur jie turi labai didelį trūkumą personalo, kitų šarvuotojų pajėgų priemonių trūkumą gali su FPV dronais stabdyti, bet iš esmės vos laikosi ir daug kur yra numušami, nustumami. Tai jeigu tu dabar kitam taške sukuri gaisrą, tai teorija yra ta, kad rusai bus priverti mesti pajėgas iš tą sektorių, gesinti ir atitraukti iš ten. Tai čia labai įdomu, kiek aš nežinau, aš nežinau, kiek tame yra. Čia norint atsakyti iš tą klausimą, reikia žinoti, kaip iš tikrųjų juda pajėgos. Aš nežinau, kaip juda pajėgos. Teoriškai viską, ką turi rusai kariaujančio, yra Zadeistovo, na, į kariauja tenai. Kas ta Rusija yra? Ir rezervose, ir rengiama, ir ruošiama. Bet tai rezervai jie yra ne tai, kad patrankomės, ten. Nu, patrankomės, triple patrankomės. Tai vat, tu patrankomės os tų pėstininkų, kurie šturmuoja apkasus, tu jų negreitai nepermesi tenais. Tu turi turėti vis tiek kažkas tai mobilius dalinius. Tu turi logistinėmis linijomis permesti ir amuniciją ir visą kitą, ko reikia tavo operacijai, nu, kontrpuolimui, paprastai kalbant, prieš ukrainiečių pajėgos, kurios įsiveržė į Rusijos teritoriją. Ir nu, tam reikia laiko, kad tu galėtum tai padaryti, sutelkti. Ir jeigu tu atitraukinėsi nuo kitų sektorių, akivaizdu, kad ten tavo sumanymai visi kokie tik tai te buvo, nuo akivaizdu žlugs. Ir kalba eina apie tai, kad rusai rezervų turi, jie gali neaukodami puolimo, šiandien ten toliau pasistumėjimai yra žemiau Donecko srityje. Tai tikėtina, kad vis dėlto labiau, kad jie ten tų rezervų ir tų pajėgų, kurios yra metamos puolimui, netitraukinės ir gaisro negesins, nu, aš nežinau, o gal ir taip ir bus.
Neįsivaizduoju, tam reikia žinoti gerokai daugiau turėti informacijos, kuri tikrai dabar yra labai neaiški. Kokios yra rusų pajėgos tenais, kas yra metama, galima ten vardinti popierinės brigadas, divizijos, pulkus, batalionus ir panašiai. Bet kol kas nemačiau, kad būtų kažkoks judėjimas iš kitų sektorių būtent gesinti šito gaisro. Pirmiausia yra oro pajėgos, tada matyti rezervai sutelkiami, tada bandys kažką tai daryti. Tai galbūt, bet vargu. Kitas tikslas buvo, kuris irgi viešojimo įvardyjamas atominė elektrinė Kursko, kad ukrainiečiai siekia užimti atominę elektrinę ir galbūt paskui derybų metu su Zaporižė mainyti. Kas, aš taip įsivaizduočiau, žiūrint į žemėlapį, atrodo, na, pakankamai briedas, nes toli jinai yra, tu negali vėlgi su tomis, net ir mobiliomis pajėgomis, kurias ukrainiečiai sutelkia, net ir kelios brigados, net jeigu ateina dar kelios brigados. Nu, tu jų negali vėlgi savo tų logistinių linijų ištampyti, turėdamas omeny, kad Rusijos aviacija tada visur iš karto subėgs, sulėks, tenais pradės daužyti tave į Skanderas ir taip toliau visas tavo mobilės pajėgas, tiesiog tu jų neteks, Ukraina negali, neturi savo prabangos švaistyti. Čia yra tasai, na gerai, prieisim prie šito argumento, rizikos faktorius, kodėl ukrainiečiai taip daro. Bet pirmą, kalbant apie tikslus, tai atominė elektrinė, man atrodo, vis dėlto yra per daug ambicinga, per daug nerealu ir kita priežastis, kodėl yra nerealu. Nes jeigu tu sukeli grėsmę atominiai elektriniai, tai tu įsivaizduok vakaruose, kokia būtų paramos mažėjimo tendencija, kad ukrainiečiai elgiasi taip kaip rusai, jie neką geresni už rusus, labai greitai yra, bus atsiras tų, kurie išnaudos šitą, rusų propaganda bando, tai sako, žiūrėkit, pasmerkite ukrainiečių grėsę prieš mus. Skamba tai ironiškai, bet jeigu tu kaip ukrainiečių pajėgų dalis atkeliauji fantastiniu kažkokiu tai būdu, kad atominės elektrinės ją užimė kaip kokį Černobylį ar Zaporižę, tai tu laikai įkaitų sukuri situaciją, kur tu gauni pasmerkimo iš daugelio šalių ir tu įstumi savo į situaciją, kur tu, o kokia iš to nauda derybose mainyti į Zaporižės, nu nelabai kažkaip, tai man tai realiai skamba. Trečiasis tikslas, ką žmonės pastebėjo, tai Sudžos dujų matavimo stotis, stotelė, per kur eina dujos vienintelė vieta likusi, nu, taip kalba, kad vienintelė vieta, kur eina į vakarus, konkrečiai į Vengriją ir dar Rumuniją. Atšaka, nes kitos eina į Moldovą, kurios eina per Ukrainą. Tai dujos, vienas dalykas, nesustojo tiekėti nei per visus šitos 2,5 metų į vakarus tiek, kiek reikėjo Vengrijai, tas poreikis yra, ir ne tik tai Vengrijai. Dujos nesustojo tiekėti nei šiandien, nei vakar. Ukrainiečiai patvirtino, kad viskas kaip pagal anksčiau, mes kariaujam, bet dujos turi tiekėti, jos kariau, ir dujos teka. Ir jeigu jie norėtų nutraukti tą dujų tiekimą, tarkime, keršijant Vengrijai, vėlgi, kas iš karto būtų savo šakos skirtimas, nes Vengrijai gali visaip kaip su Putinu draugauti Orbanas, bičiuliautis ir nesąmonės šnekėti viešumoje, bet jeigu pasižiūri visus sutarimus, Europos Sąjungos sankcijos arba NATO kažkitai planai, arba tai, kas yra dėl paramos paketų Ukrainai, nu, Vengrijai iš pradžių priešinasi taip turkiškai, bet galiausiai jie nusileidžia ir galiausiai yra arba įtikinami, arba eina atsisėsti kažkur tai kitam kambarėlį, parūkyti, bet esmės tai nekeičia. Vengrų vienoks ar kitoks pritarimas išlieka. Ir dabar, jeigu tu nutrauktum dujų tiekimą Vengrijai, tai labai greitai, man atrodo, pamatytum visai kitokią Vengrijos reakciją. Tai to Ukrainai visiškai nereikia. Ir dar vienas dalykas, jeigu jie užėmė, tai jie šitą dujų tą matavimo stotį iš esmės turėtų vėlgi saugoti lygiai taip pat, jeigu mes kalbame apie atominę elektrinę, kur sunku iki jos daeiti, tai šitą dujų matavimo stotį jo labiau turėtų saugoti kaip na, brangenybę, kaip tą pačią Zaporižės atominę elektrinę, galbūt jie galima būtų išmainyti. Nes jau kas jie subombarduos, nes ukrainiečiai tai jie galėjo labai greitai subombarduoti, pasižiūri žemėlapį, kur jinai yra, jinai prie valstybinės sienos, prie pat. Yra tasai praleidimo punktas pasienio didžiulis pastatytas, kuris yra pakankamai apgriautas, bet šalia yra būtent ta dujų matavimo stotis ir ukrainiečiai galėjo ją seniai be jokio vargo, iš esmės apšaudyti, sugriauti, kaip tik visaip kaip sunaikinti. Jie to nepadarė. Tai nemanau, kad jie dabar užėmė ją tiesiog taip ir padarys ir sunaikins, nebent traukdamiesi, nebent rusai patys vat, būtent subombarduos. Rusam tai irgi nėra naudinga nutraukti paskutinį dujų kranelį į Vengriją, nes vėlgi Vengrija yra tam tikra įkaitė šiuo atžvilgiu. Na, ten įkaitė sąlyginė turint omeny Vengrijos politiką.
Ir šitas mainų klausimas, vis dėlto teritorinių mainų klausimas, apsikeisti teritorijomis, jeigu paliaubos, jeigu judama iš tikrųjų link paliaubo, o link paliaubo, kad judama, tai daug yra signalų pastaraisiais mėnesiais, savaitėmis, kad galiausiai šitas karas sustos, jeigu ne lapkričio 5-6, kai išrenkamas Trumpas arba nebūtinai Trumpas, bet kuriuo atveju siekime iki šių metų galo kažkas tai paliaubas turėti. Norint paliaubas turėti, reikia turėti daugiau kozirių tose derybose dėl paliaubų ir tie kozeriai iš esmės yra teritorijos. Rusijai teritorija savaime ir nieko nereiškia, nei koks kaimas, nei koks miestelis, nu nebent ten kažkas tai būtų labai super vertingo. Tai Sudža ar ten dujų, šitas va, dujų vienintelis galbūt gali būti kaip savaime vertingas taškas, kuris kaip derybinis objektas gali būti panaudotas susigražinant tam tikras Ukrainos teritorijas, jeigu judama link vat, vieno ar kitokio karo įšaldymo. Jeigu taip skatai gali tenkinti ukrainiečius, aš nežinau šito, ką tenai savo sugalvo. Bet kuriuo atveju tai yra logiška, precedentų yra ne vienas istorija, aš dažnai mėgstu kartoti Korėjos karo pavyzdžius, kur ten jie apsikeitė teritorijomis karo pabaigoje gabalėlis po gabalėlį, bet mainai tokie vos ne kiekviena kalva yra svarbi. Mes šitą kalvą gauname, tai mūsų strateginė pozicija ir mes nuo ten galime matyti daug toliau ir atvirkščiai, jeigu mes gauname į save prieš į save kalną, iš kur priešas pas mus gali ateiti apšaudyti mus, mes esame blogesnėje pozicijoje, tai panašios dalykai gali būti ir čianais. Dėl tų teritorinių mainų, ir tu, kai Rusijos teritorija, iš tikrųjų Rusijos teritorija įžengi, ne į tai, ką Rusija vadina savo teritoriją, Chersonė, Kryme ar panašiai, bet iš tikrųjų Rusijos teritorija čia yra Rusijos de facto teritorija, jokia ne ten Kursko liaudės respublika, kaip jokeliai ir panašiai. Ne, tu gali tai žaisti, jokauti viešoje erdvėje, bet diplomatijoje ir jo labiau derybinėse, kažkas derybose tu nelabai su tuo galėsi kažko tai padaryti su jokais, bet tu galėsi va, tą teritoriją iš tikrųjų, nes jeigu tu kesiniesi į Rusijos federacijos teritoriją ir tu ją užėmė, o tu ją gali ginti, ukrainiečiai gali dabar apsikasti, dabar kas vyksta, tikėtina net ir apsikasimas, dabar yra tai naujausio žemėlapį, yra rusų civiliai bando pravažiuoti ir negali pravažiuoti, nes išdėliotos minos jau ant kelių. O išdėliotos kurminos 14-40 km Rusijos teritorijos gilumoje. Tai rusai tenai gali ginti, bandyti ginti tą teritoriją, jau išdėliojus minas. Čia klausimas, kodėl tos minos nebuvo išdėliotos pasienė, čia atskiras klausimas. Bet kuriuo atveju jiems dabar su šita teritorinio apsikeitimu anksčiau ir vėliau šitą klausimą matyti reikės spręsti. Arba tu ukrainiečius išmuši, arba tu su jais tada dėriesi, jeigu jie tenai įsitvirtino ir jeigu tu jų negali išmušti, mes matom, kaip sunku išmušti iš gerų pozicijų bet kuriai pusiai priešininką. Aišku, labai greitai jie tenai kažkokių tai didelių pozicijų nesugebės rengti, bet rusam pridaryti nuostolių tikrai gali. Atsiprašau, aš turiu šitą vietą. Man tiesiog žemėlapiškai. Taip. Ukrainiečiai pasidarė ilgą liežuvį tokią kuršių neriją. Tai yra labai sunkiai apginama situacija iš šonų. Jos tiesiog, jie varo save į katilą, jeigu taip grubiai. Ir ką tu ten ginsi? Tai būtent, ką tu ginsi taškus, kuriuos tu gali įtvirtinti, užminuoti, nes reidas, šiaip jeigu tai yra didelis reidas, tai reido prasmė yra sunaikinti priešo pajėgas, išblaškyti, ir čia perėsim prie kito taško, kito tikslo galimo. Arba apsupti. Arba apsupti, arba grasinti priešo kažkokiam tai strateginiam objektui, tai tenai jis eina link, dabar jau pamiršau to miestelio pavadinimą, bet jis yra už dar 40 km į šiaurę. Tai jeigu tu grasini rusų rezervams, pajėgoms ir jeigu tu bandai užeiti priešui, nes kur šitas pat visas vyksta, Kursko sritis, tai, bet jeigu tu pasižiūri šiek tiek į rytus ar eini į pietus, tada pietričius, tenais yra Belgorodas. Tai yra, tu tada pradedi grasinti rusų sparnui su savo pajėgomis. Čia yra rizika. Vėlgi prie rizikos mes prieisime, vat, kodėl tu rizikuoji šitą. Ir tai tebūnė, kitas iš vat, labai tų tikėtinų svarbių tikslų vis dėlto yra rusų glokai. Glokai, ne pistoletai glokai, bet ground line communications. Tai yra būtent tos logistinės linijos, kur eina geležinkeliai, rusai labai priklausome vis dar nuo geležinkelių, kur eina ir sausumos keliai, ir kur tu gali logistiškai aprūpinti savo kariaujančią, ten yra ta šiaurinė grupuotė rusų pajėgų,
ir yra sutelkti daliniai tam tikruose taškuose. Jeigu tu keli grėsmę būtent tai Belgrado grupuotėj, kuri priklauso bendrai šiauriai arba jų pradė grasinti centrui, tai tu tada nu, tikėtina, kad pasieki vienokią ir kitokią pergalę, nes tada jau priešas iš tikrųjų priverstas persigrupuoti, metinėti pajėgas, atitraukti iš kažkur, tai jeigu iš tikrųjų pradė kelti tokią grėsmę. Bet tu, jeigu tu sukeli grėsmę priešo logistinėms linijoms, jeigu tu, pavyzdžiui, pradė atakuoti priešo geležinkelius, tais pačiais dronais, jeigu tu pradė atakuoti mazgus, stotis, sutrikdai, išardai bėgius, tu tada palieki priešą, kuriam laikui mažų mažiausiai, be vėlgi vertingų karo reikalingų reikmenų. Ar tai būtų amunicija, ar tai būtų personalas, ar tai būtų šarvuotojai technika, kokia jinai bebūtų. Čia buvo iš pradžių rusai labai greitai norėjo kažkokių tai pergalių šitame kontrpuolime, kad mes sustabdėme sunaikinimą priešo techniką ir tada parodo vaizdus, kur sunaikinti ant treilerių yra tankai. Va, čia yra chocholų tankai. Ne, čia ne chocholų tankai, čia yra seni rusiški T-62, kurie judėjo į frontą. Juos ukrainiečiai patys ir sunaikino pasaloje. Tai jeigu tu sugebi vat, tokias pasalas rengti, naikinti priešo techniką, naikinti priešo logistiką, kelti grėsmę jų aprūpinimui, tu jūs priešui iš esmės sukuri labai labai daug problemų. Ir ukrainiečiai nusikliai tai darė kurį laiką naikindami logistikos įvairius ir priemonės, ar tai būtų laivai geležinkeliu, ar tai būtų stotis, ar tai būtų elektroperskirstimo taškai. Elektros perskismo taškai pastotės, ar tai būtų karinė technika judanti link fronto, tiek kiek tu gali padaryti dabar šitam dinamiškam etape, tu gali šitą chaosų pasinaudoti ir gali teoriškai smūgiuoti daug daugiau į gylį, pats įvažiavęs į Rusijos teritoriją. Nes rusai gali dar nežinoti, kurį laiką, bent tas per tas kelias dienas, kol bando jie susigaudyti, kur yra ukrainiečiai, kur yra ukrainiečių pajėgos, koks yra jų tikslas, kur jie juda, o gal jie iš tikrųjų daro šitą labai didelį raidą ir paims ir tada tiesiog atsitrauks, kadangi jie yra mobilus. Ir tu tokiu būdu gali sukurti labai daug vėlgi tų butelio koklelių rusams, kai tu ir toliau sėkmingai, net ir pasibaigus šitam aktyviam etapui, galėsi toliau sėkmingai naikinti priešo pajėgas vėlgi tais pačiais FPV dronais arba nebūtinai FPV dronais, ten kur 10 plus kilometrų. Bet tais dronais, kuriais atakuojama Rusijos naftos perdirbimo, pavyzdžiui, infrastruktūrą. Nes tame fronto taške, kol rusai nesutelkia oro gynybos priemonių, kol negali numušinėti, tai ir kol neveikia jų aviacija efektyviai, tol tu gali bandyti išnaudoti šitą situaciją ir atakuoti labai įvairius taikinius ir pridaryti labai daug žalos. Ypač tai Lgovo, Belgrado logistiniai linijai. Kitas tikslas vėlgi gali būti ir nu, visiškas PR-as. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.